vertinu blogai, nes pralašim. Visą laiką, kai pralaimi, vertini blogai. O tris kėlinius atsilaikėm, bet iškritom iš žaidimo. Prie Žalgirio užteko kokias 5 minutės. Mes nežaidėm krepšinio, pradėjom pėsti vaikščiot. Pradėjo vienas į kitą žiūrėti. Gal kas nors imsis lyderio vaidmens. Baigėsi komandinis žaidimas. Praradom tą koncentraciją puolime, klaidos ir Žalgiris atitrūko. Nemanyčiau, kad čia lemia, visi žaidžia kas 3 dienas ir iš to, na, aš nedarau jokios tragedijos, šiandien nėra pasiteisinimo, kad kažkas pavargęs. Yra keitimai, yra rotacija žaidėjų, visi žaidžia ir čia problema tikrai netame. Reiktų aplamai visiems pasistengti, nes šiandien Žalgiris paėmė 19 kamuolių daugiau, o mes pralašėm 10 taškų dalies. Tai 19 atakų daugiau turi. Ir kai nebuvo komandinio žaidimo, nebuvo rezultatyvių perdavimų. Ir šiaip jau mes darom 20, padarom 18, šiandien tik tai berods 10 gal, tai mažai. Kaip ir visada, dabar sėsim, žiūrėsim, ką žaidžia Kipro komandą, analizuosim. Tas pats pasiruošimas. Nu ką, sunki pradžia ir kaip sakant, taip ir vienu momentu jau atrodo, kad perlaužėm rungtynės, tačiau vėl pasipylė aibė klaidų ir vėl Kėdainiai sugrįžo į rungtynės. Taip kad, kaip ir tikėjomės, buvo sunku, sakau, sezono pradžia sunki, bet tai yra daugiau mažiau logiška, kadangi labai jau daug naujų veidų. Ar kažkom galai nustebino? Ne, nėra, kad nustebino, bet žinojom, kad komanda, kuri tikrai gali mums sudaryti problemų, nes visi žaidėjai yra pataikantis ir, sakau, nepradėjom rungtynių su reikiama koncentracija ir kietumu. Kur buvo lūžis pačiūrėjus? Aš galvau, kad vis dėlto lūžis buvo, kad nuo to 17-2 ar kiek ten buvo rezultatas, mes tikrai pradėjom gana gerai gintis, labai agresyviai ir tai kažkiek tai perlaužėm rungtynės. Aišku, buvo galima perlaužti anksčiau, tačiau sakau, mes dar šiai dienai nesam pasiruošę žaisti labai aukšto lygio krepšinį.